Sveiki, BCFL KL žiūrovai, jūsų ekranuose Pasvalys ir čia dar viena BCFL KL dvikova, Pasvalio pieno žvaigždės prieš Klaipėdos Neptūną, kurie yra vėrė jam kelią į Klaipėdos Neptūną. Antrąjį sezoną Neptūnai rungtyniauja Olisevičius, o Petrilevičius pirmąjį sezoną. Osvaldas Olisevičius, ojojoj, koks dėjimas jau rungtynių startė. Po skinypą, tačiau Žemavičiaus metimas labai jau toks iš sudėtingos situacijos ir čia atsikerta svečiai. Šikšnius greitoje atakoje, čia jau Pasvalio. Kol kas kur kas daugiau baudos metimų meta aikštės šeimininkai. Pataikė 8 iš 9, Tomas Delininkaitis, antrasis jo tolimas metimas. Thompsonas ties klaidos riba. Ten perimto kamulio nėra ir Jonas Gilonas turi laisvės ir jie pasinaudoja. Kamuliu yra žaidėjas Sedekerskis. Netgi geriausiai jis kovoja dėl kamulių Neptūno ekipoje Galdikas. Arvidas Šikšnius atiduoda kamulį Petrilevičius. Šis nuo trijų taškų linijos iki pat galo. Ir kaip agresyviai žaidžia Paulius Petrilevičius. Gilonas į dešinę pusę išsilaiko ore ir pelno du taškus. Galintis pataikyti. Neptūno penketas, visi žaidėjai gerai atakuoja iš toli, gerai gali veržtis link krepšio. Dabar Neptūnas, jie turi trijų taškų persvarą ir turi kamulį savo rankose. Jogėla nepataiko pats taiso kamulį ir du taškai ir pelnės. Visų šių žaidėjų indėlio tikrai prireiks Pasvalio komandoje antroje rungtynių pusėje, o Gytis Masiulis pataiko tolimus. Aišku, tuos netikslius tolimus metimus akcentuos Gediminas Petrauskas. Dabar tolimą metimą pataiko Žygimantas Janavičius ir rungtynėse. 15 taškų skiria komandos, Trevoras Thompsonas, na pagaliau. Andrew Williamsonas įverčia du taškus su pražanga. Šiandien taip pat nėra pats rezultatyviausias, tačiau turi jau 7 taškus, 4 atkovotus kamuolius ir 6 perdavimus. Ir Thompsonas. Petrilevičius. Gražiai verčia du taškai ir viskas čia į vieną krepšį. Ir praktiškai baigė atsilošti viską, ką pralošė trečiajame Delininkaitis. Štai toks. Šiandien tu iš 5 jis yra pataikęs iš toli. Kisielius gražiai klaidino savo varžovą 2+1. Gilonas ten buvo laisvas, tačiau galbūt net pats nepatikėjo ir nesuprato, kad yra laisvas po krepšiu viskas. Petrilevičius, Šikšnius, jis iš trijų taškų zonos ir jo tolimas metimas. Tiesa, dar ekipa skiria vienas taškas, Janavičius į kraštą Masiuliui, šis iš toli, tilto visus ir galius Gytis Masiulis. Paskutinės 10 sekundžių, Domarkas į kairę pusę, gauna bloką, Dominikas Domarkas, Gytis. Tačiau rezumė tokie, kad rungtynių pabaigoje Neptūnas iškovojo pergalę, dar Tadas Edekerskis pataiko tolimą metimą. Ir Klaipėdos Neptūnas triumfuoja, 86-77, toks galutinis šių rungtynių rezultatas.